vyras ir moteris. Vyras ir moteris eina nuo mūsų, moteris rankoje laiko obolį, moteris kelia obolį, moteris atsikanda obolį, baigiau. Vyras atsisako obolio, moteris įkanda vyrui kaklą. Galimas kontaktas. Mes tik norime sužinoti, kas buvo prieš tai. Norit sužinoti, kas buvo prieš tai? Prieš tai jis ilsėjo. Mes galvijai. Ropliai. Sparnuočiai. Didesnis saugoti dienai, mažesnis nakčiai. Augalai. Medžiai nešantis visų rūšių sėklas. Sutelkti vandenis. Te pasirodo sausuma. Skliautas. Šviesa. O prieš tai? Būti ir nebūti. Štai kur atsitiktinumas kvantinis. Jūsų dalyvavimas yra būtinas, žengiant kitą žingsnį visatos evoliucijos link. Mes esame dalelės. Mes dalinamės. Šią akimirką mes dalinamės savo emocijomis. Šią akimirką mes dalinamės savo molekulėmis. Šią akimirką mes dalinamės savo mintimis. Ir visai nesvarbu, jog jums atrodo, jog jūs esate štai ten, o aš esu štai čia. Tai yra tik tai mūsų suvokimo artefaktas. Mes egzistuojame viename kvepavime. Mums priklauso vienas protas. Nėra jokio skirtumo tarp vandenynų ir bangos, nes paveikus vieną, pasikeičia kitas. Paveikus vieną, pasikeis ir kitas.